Tai labas visiems, šiandien apie guminius batus kalbėsim. Ne. Ir Aistė papasakos apie savo rožinius kroksus. Prašom, Aistė. Ai, čia tik raudonas ir geltonas. Bet iš tikrųjų tai šiandien visai ne apie tos batus, bet apie, grubiai dabar, sakykime, Žemaitaičio batus, ne? Kur daugiausiai jos pastebim. Ir kaip labai tokį gerą apibūdinimą radau, užsakytas triukšmas. Rentinau praeitą laidoj, kad išsilieja dar. Jeigu ką. Visą emociją. tuo momentu jis turėjo 230 tūkstančių sekėjų. Žmogus labai populiarus Vietname. Dabar šiuo momentu, kai įrašinėjom, jau mačiau liktai ar ne 300 tūkstančių, 370 kažkas tokio. Tai buvo patikrinsiu. 379 žmogiukas jis yra... Greitai ir 400. Labai, labai populiarus. Vietname labai žmogus populiarus. Tai fainai. Aplenks Grybauskaitę. Čia šiauro. Maskatoje aplenks savo įkvėpėją Vantifrats. Tai gerai, tai kaip galvojat, tie botai, ne, ties dirbtinis užsakomasis turinys, kas tai yra? Ar tai tik tai komentarai, ar auditorija, ar iš viso, kaip suvokia tą botizmą? Pagrindinis dalykas, tai ką jie padaro. Jie padaro tokį tiesiog, kad ateina žmogus, pažiūrė kažką, atsidaro komentarus, paskaito ir visi ten eina į tą vieną pusę, sudaro tokį bendrą įspūdį daugumos. Ir kas svarbiausia, tie botai, jie būna, pirmieji, kas būna, kad, tiesiog jie pirmieji būna, kas papaustina kažką tai į gerą pusę, paustos prieš minutę, jau žiūri 10 komentarų ir visi jo, maladės, šaunuolis. Ir jo, tas yra, kur visi komentaruose sutinka, tu atsidarai, komentarai žiūri, 200 komentarų, 100 iš jų bus, kad Žemaitaitis, maladės. Šaunuolis, taip ir toliau. Arba irgi būna kažką, pavyzdžiui, apie grynuosius pinigus, ar koks ten paustas buvo kažkas tokio. Ir iškart ten pats pirmi ten komentarai, kurie atsirado apie konservatorius kažkas tai tokio. Tai iškart. Aišku, konservatoriai. Bet čia mes kalbam apie tos socialinius botus, kaip čia pavadinti, kurie sukuria tą visą, triukšmą, engagementą, skatina ir panašiai. Bet tų botų būna ir gerų, ir blogųjų. Ne visi botai yra blogi botai. Aš nuo senų laikų botų žinojau. CESO. Ne. CESO irgi. Bet, pavyzdžiui, koks nors Google robotukai vaikščiantis. Principė botai. Kurie ateina į tavo puslapį, nuskaito, kas jame parašyta, suindeksuoja ir taip tu atsirandi paieškos sistemose, ne? Tai čia gerieji botai skaitas. Geriečiukai tokie. Geriečiukai, jo. Tai pilna dabar, kur susidurėt kokias nors, nueikite kokią nors teliją ir pabandykit jų chatą išsikviesti. Tai jūs su botu kalbat, su programėlė, su kažkokiu skaitmeniniu asistentu, skirtų atleisti kiek įmanoma daugiau žmonių iš call centro, kad tu neprisiskambintum iki žmogaus ir realiai iš tavo jokios problemos neišspręstų. Tai labai labai daug tų tokių pagalbininkų. Bet aš pirmas dalykas, ką aš padarau iki tokių nuėjęs, aš kartu duok žmogų. Pirmi 2 žodžiai. O tai gal aš čia galiu ką padėti? Ne, negali, duok žmogų. Ir yra vietų, kur veikia. Jeigu turi informacijos, jis tau padės. Bet jeigu reikia kažką padaryti, viskas. Visada paprašau obuolių pyrago recepto ir pažiūrėk, kaip jie yra... Rimtai? Taip, geras. Paprašykit ir dalis su mažai apribojimų, dalis duoda. Tai prasme, tu gali nueiti, sakyti, pakankamai didelėse svetainėse. Duok žmogų, negaliu, gal aš galiu kažko padėti, duok pyrago receptą. Jums reikės. Lemba čia geras, reikės pamanyti. Oh my gosh. Tai seniau tai dar blogiau būdavo, kaip pajungė pirmosius EOS bandymus, tai iš viso žmonės kodą rašydavo. Ten, jis neapribotas, žinai, ten sako, duok Pythono kodą man tam ir tam, žinai. Geras. Tu jų resursus realiai naudoji. Duodi darbo botui, ką. Kitko negali padėti. Tai va, kaip veikia visas tas? Kaip mūsų politikų susirinko 380 štukų? Čiongi. Viskas yra čiongi. Kas nežino čiongi?
jeigu yra poreikis atsiras ir paslauga, žinai, tam, o paslaugų tai čia SMM paslaugos, tai social media marketing, lietuviškai socialinės medijos marketingas labai O lengvai. ne, kaip čia netikėta. Kokie žodžiai. Mačiau ir net lietuviškas puslapis irgi ten SSM paslaugos. Tai jeigu nemoki anglų kalbos, tai gali lietuviškai pirkti, o šiaip tai užsienį žiauriai populiaru, pilna tų paslaugų teikimų. Gali laikus pirkti, centus kainuoja, gali komentarus pirkti, gali followerius pirkti, followerių. 1000 followerių ten kainuoja, ne, 10 000 followerių berods kainuoja apie 100 eurų. Tačiau brangus. Brangus? 10. Čia tie, kurie yra pirmam Google puslapį. Man reikia followerių. Prašau, turi. Tai ką, gali laikus, gali followerius, Jo, gali komentarus, laikus, ne? su komentarais biškai sudėtingiau yra. Komentarai, kokio tu lygio nori. Matėt, kai ten buvo, kaip ten, linkėjimai iš ten Taivano ar kažką. Čia yra tie pigiausi, kurie tiesiog yra kelias frazės, nu ir davai tas frazės varo, žinai. Visiškai ne į temą. Jo, yra pigiausi, jie ten 100 komentarų nuo 8 iki 15 eurų. Bet belė pakelti tą postą, sukelti tą engagementą, ne, kad kuo daugiau būtų, bet prasmėsiuose nulis ten, ne? Nulis, tiesiog kažkokį skriptą, kas parašyta, tokį bendrinio. Tas pats tiktų Žemaitaičiui, tas pats tiktų ten celofanui, bet kam. Kaip sakant, šaunuolis, maladės. Pas mus, jeigu tokį paustintum, irgi priliptų, kaip sakant. Jo, bet čia yra tie patys pigiausi. Yra patobiški brangesni. Brangesni yra, kad grinai yra žmonės, sėdi ten kokiam Taivane žmonės, yra tie centrai vadinami. Klikfarmai. Klikfarmai, grinai. Sėdi tiesiog žmonės, kurie turi kažkokius šablonus, nu ir jie palei kontekstą mato, ale ką įpaustint. Nu tai dabar, kaip sakant, sėdi tavo visas darbas ir visą dieną paustint. Kadangi ten vis tiek algos mažos. Bet iš tikrųjų, vis tiek visą kitą, jo. Jo. Ir yra tie brangiausi variantai, kaip sakant, ir AI-us paustina, bet AI-us su kažkokio tai žmogaus moderacija. Tai kaip sakant, jisai kažkokį kodą paduoda, kad žiūrėk, čia būk agresyvesnis, čia tas, jisai duoda žinutės, kad, nu, žodžiu, apdirba tą ir su AI-us pagalba tai paustina. Čia ir tie brangiausi jie. Jie ten hybridinis vadinasi. Jo, čia yra hybridinis toksai, nu, jie jau brangiau kainuoja. Tai Žemaitaitis, kurių čia prisipirkęs? Įvairiai, visų pabiškų. Už visus. Jo, ir pavyzdžiui, jeigu tu nori, kaip įsivaizduoju, jeigu tu parašai paustą, tu iš karto iš anksto sistemoje būni pasiruošęs, kad tiesiog perki paketą. Man reikės ten kiek laikų nusirodai, kiek komentarų, ar tavo nori, kad komentarai būtų agresyvūs, ar jie, kad būtų tokie gynybiniai, ar jie, kad, nu, palaikymą tau duotų kažkokį, tu tiesiog pasirinki parametrus, nurodai tą paustą, kaip sakant, papaustinės tiek ir iš karto paleidi. Tai tau iš karto per pirmas 10 minučių ten atsiranda tų laikų belekiek, atsiranda komentarų belekiek, tų algoritmus iškyli, nes pati pirmą valandą algoritmus yra pati vertingiausia. Tai, kaip sakant, pradeda, tavo paustas sėkmingas ir pradeda kitiem rodyti. Ai, dar pamiršom vieną dalyką. Mes čia pasakom apie netikrus tos visus laikus, komentarus. Mes nepirksim followerių, nepirksim subscriberių, bet jūs ateikit, laikinkit, sharingkit, subscribinkit, hypinkit ir palaikykit mus, kad mes nenorim ten iš kažkur iš tų fermų imti netikrų. Taivaniečių followerių nereikia, mūsų nesupranta. O jeigu per daug pinigų turit, pasileidom Coffee platformą ir jeigu norit nupirkti man zrazą ar vaistį į kavos, o Mariui? Mariui nieko nereikės taip. Piragėlį. Mariui nieko neduosim. Tai va, tai visada prašom, nes kaip prašiau savo postę, podcastas vis dėlto kainuoja. Ir jeigu norit mus paremti ir pritarėt tam, ką darom, tai beje, turim jau pirmus porą žmonių, kurie atsiliepia simboliniai, bet aš tuos gestus atsiminsiu, užsirašysiu. Šiek, būti pirmiem yra kažkas tokio, tai į istoriją įsirašėt. Tai va, tai vietoj to, kad nusipirkt 100 komentarų už 5 eurus, galit. Gerai, Mariui, ką nors nupirksim. Jaučia, kad degina. Taip. Tai va, 100 komentarų pigių tų, kur maladėts remiga, 5 eurai, aukštesnės gali 15 kainuoti, bet pats principas, kodėl tą daro. Ne vien tą kolektyvinę nuomonę, Facebookas veikia ant rage. Facebookas veikia, kad tu
seniau būdavo bele kokių komentarų ir nuo to iškels postą. Dabar biškai netaip yra. Dabar yra bele kokių komentarų, bet reikia dar bobų su gėlėm, kurios į tas komentarus reaguoja ir atsako. Ir ta prasme, tu atseit sukeli diskusiją. O jeigu tu sukeli diskusiją, jau prasideda raidžas ir žmonių grupėm, kurios dalyvauja tuose atsakymuose, po to jų burbuluose daugiau pradeda rodyti. Jeigu tai būtų vienpusiai komentarai, nieks jos nereaguotų, netaip veiktų. Bet tik kažkas užsikabina, viskas, tai vadinasi, ir šitam burbului svarbu, Facebookas mėgsta riaušės. Ta prasme, buvo ten ir prigauti viešai, kad biški nieko prieš jie, jeigu vyksta koks nors, kad ir nelegalūs riaušių inicijavimai, bet tegul žmonės diskutuoja. Jiems reikia reidžo, jiems reikia klešo, kad būtų kuo daugiau nuomonių skirtumų, tada didesniam ratui parodai, ir mane, čengi, krenta. Aš klausau tavęs ir prunkščiu viduje, tarsi negaliu susilaikyti, pagalvojus apie tai, kad negana to, kad prisiperki tų botų, tai paskui dar su tais botais man ir šnekėsi, plemva. Negaliu. Apie 40% viso interneto iš viso, čia aišku, žinai, šaltiniai, bet sako, apie 40% yra to botinio turinio, nors yra ir nekartą mūsų minėta teorija, kad internetas miręs ir kad didesnė dalis turinio yra jau generuota. Tai va. Bet man šiaip klausimas kyla. Gerai, dabar visi plika akim mato, kad Žemaitaitis prisipirkęs ten tų botų. Aš mačiau, kad jis bando teisintis. Dar bando teisintis, tipo turim taisyt, dar vartasi iš viso šito. Turim tai. Nes aš galvoju, kaip tu tada interaktini su žmonėm ir kaip visi mato, akivaizdžiai, padėta ant stalo, timu ir visiems čia yra normalu. Ar kaip suprast? Dramblys kambarį, žinai. Arba, pavyzdžiui, dalį žmonių tai yra akivaizdu, bet turbūt dar didžioji dalis, kuri, tarkim, naudojasi socialiniais tinklais ir, tarkim, mažai domisi, tokiais dalykais, tai gal jiems šitą laidą kaip edukacija, jeigu ten, nežinau, tėvams, seneliam pasakykit, kaip į tai sąmoningai reaguoti ir kaip atpažinti. Gal mes jau einam į kitą rubriką ir papasakosim, kaip tą botą atpažinti. Einam. Tai kaip atpažinti ir iš tikrųjų tai gerai užkabinai, kad, sakai, labai dažnai taikosi į vyresnio amžiaus žmonės. Nes aš tą pilnai galiu suprasti, kai nesėdi tie vyresnio amžiaus žmonės tiek daug internete ir tiek giliai nesigilina į techninius dalykus, jiems ta realybė atrodo tikra ir baisiausia, tas nuomonės formavimus, kaip Maris sakė, čia tikra. 100 bobų su gėlėm pasakė, kad... Ir kuo toliau tos profilius iš tikrųjų daug sunkiau atpažinti. Jie vis tobulėja. Seniau būdavo tiesiog tušti profiliai su neaiškiais vardais. Dabar, Lietuviški vardai, pavardės, nuotraukos, viršelio nuotraukos, dar kažkokių paustų pašėrinta, dar kažko pridėta. Yra draugų netgi, tiesiog. Kurie yra tie patys arba aš kažkada žiūrėjau, kai kurie tikrai žinau tikri profiliai, bet su tais, matai, nueina pas Remygos po kokį nors posto, pamato Remyga maladėts. Ir tas palaikytojas, jisai eina draugauti su botu. Ir tu atsidarai to boto profilį ir tu žiūri, blemba, šitie 5 tai tikrai tikri, arba juos į draugus pasikviečia. Senais laikais tie botai būdavo, nežinau, Mariau, irgi turėdavai gauti. 10 kokios nors feikinės rašydavo. Gauni, labas čia, businesswoman, aš čia kažką tokio. Come on, jeigu tu businesswoman, kodėl tu Dariui rašai? Atrašai, tiesiog atsiūs man skemo nuorodą. ir automatiškai, nes nėra skirtumo, ką tu atrašysi. Jie yra tiesiog postas yra. Jie tiesiog yra, kažką parašo, laukia tavo bet kokio atsakymo, tada toliau kažką parašo, vėl laukia tavo atsakymo. Tiesiog siūs man skemo nuorodai. Geras. Bet iš ko vis dar tuos pigias nesąmonės galima atpažinti, nuotraukos vienodo tipažo, ne?
kažkokie neaiškus, arba nėra paustų, tuščia, arba, pavyzdžiui, tarp paustų yra kažkokie ilgi tarpai, ten, tarkim, 5 metai, nieko nėra. Ne? Po 5 metų atsibūdo, pradėjo Jo. postis, Aš palaikau, žinai. Arba dar geriau būna, kokia 23 metais sukurtas akauntas, 3 metų ir ten turi 30 000 paustų. Bet va dėl tų paustų, tų įrašų kiekį tūkstančiais, čia įvairiai yra, ten ir virš 100 yra tūkstančių įrašų kiekį. Nežinau, per kiek čia laiko reikia tiek sugebėti padaryti. Aš dabar žiūriu į vieną dalytę Davidauskaitę. Čia yra pats geriausias pavyzdys, kokį radau. Tiesiog, va. Dalytė gyvena Pakruojai. Dalytė su gėlėm. Gyvena Pakruojai. Ir Dalytė 168 000 paustų parašys. Tu gal skaičiavai, per kiek laiko čia reikėtų parašyti? Kažkas Dalytė nemiega. Jeigu 10 metų be sustojimo paustintų, man atrodo, po 50 paustų į dieną ir kažkas tokio negautis beveik. Dalytė tikrai tiek nedirba. Komentaruose mane galit patikslinti su matematika, bet čia panašiai kažkas tokio. Nu tai va, tik tai tiek, kad tų skaičių paustų per, žiūrint, kompiuterį nerodo, ne? Rodo tik per telefoną. Per telefoną kažkaip tik eina pažiūrėti. Dalytė yra baigusi KVK. Jo. Klaipėdos valstybinė kolegija. Ai, ne, Nijolė yra baigus Klaipėdos valstybinė kolegija. 11 000 paustų turi. Nijolė mėgsta su jachtom plaukėt. Gimtadienį turi. Jie rašyti paustus. Ispanijoje Valerija gyvena, 4 000 paustų parašys. Kiek draugų turi? Kem 6. Labai dažniausiai būna. Bet paustų daug. 600 bet varo paustus non-stop, nesustoja. Aš jeigu toks iškalbingas būčiau, tai tikrai daugiau draugų turėčiau. Supranti, jie kažką žino daugiau jiems. Tikrąją teisybę, tik kiam draugų žino. Ilona, Trečiokienė žmogus gyvena. Neturi net nuotraukos. Nuotraukos neturi, bet už 1000 paustų turi. Nu ir kaip, aišku, visada žiūrėkit, kad tai nebūna paustai, kurie remia kažką normalaus. Tai būna paustai remintis blogį. Principė, tai niekada nepamatysi, kad kažkas gero dalyko reklamuoti. O, ten koks obuolių pyrago receptas, ne? Fantastika, wow. Beje, esu matęs irgi, tie botai atsikartoja irgi tokiais šablonais. Atsidarai, arba profilio nuotrauką bandyta keisti kažkiek laiko, arba... Dažniausiai tą pačią dieną būna. Per tą pačią, būna kažkokia ten sausio 6 dieną, prieš 2 metus jisai 4 nuotraukas pasikeitė ir po to viskas liko. Išsirinko galiausiai. Dar vienas dalykas, ką mačiau, tie botai, jie kadangi apjungti tinklą, jie būna viens kito repaustus daro. Ir būna, kai galiausiai tą kažkurį pradinį botą užblokuoja, tie, kurie buvo pasišėrinę, rašo, kad šitas kontentas yra no longer available, tiesiog nebepasiekiamas. Tu tipo, ir čia bet kurio antivakserio profilis. Jo, bet tu įeini tą botą ir tu matai, paskutiniai 5 paustai ar 4 yra nebepasiekiami. Nu tai viskas, ta prasme, jisai šėrinosi tai, kas yra užbaninta. Arba aš labai dažnai dar irgi pastebiu, prišėrintas turinys būna pačiu kinų kalba. Nu tikrai. Jau tu ten Dalytė tikrai jau kinų kalba. Gomaliauskienė biški kinų video nešėrins. Jo, biški susimaišo ten. Jie kartais prasimeta ant tokių bairių, kur pašėrinta, arba krūva dingusių šaltinių, ar tų profilio nuotraukų, 2 pyragų receptai. Tai dar kokia ten nesąmonė. Bet įdomiausia būna, kai Žemaitaitis pradeda su vietnamiečiais kalbėtis. Nu va, dėl to sakau, man čia buvo, gal tu pasakoji juokinga, aš negaliu. Ta prasme, tu prisiperki netikrų profilių, prisiperki botų, viską užslepi, nieks nemato, kokie tavo sekėjai, kokie tavo draugai. Spėkit, ar galima pažiūrėti sekėjų sąrašą? Negali. Bet matai, kad ten yra 100 000, beveik 400 000, ne? Ir tada, aiškiai suvokdamas, kad ten yra netikri žmonės, ne, botai, atsakinėja į jų komentarus, kalbasi. Turim tai. Įdėsiu skrinšotą, kur Žemaitaitis kalbasi su Dong Long Chow. Dong Long Chow labai neblogai lietuviškai rašo. Ir jam labai rūpi, ką ta Žemaitaitis čia toj Lietuvoje veikia, ne? Ir aišku, apie Dong Long Chow labai daug išmano, apie kad konservatą labai blogai kažką daro Lietuvoje. Konservatą.
pauzę. Tai kaip atpažinti summa summarum? Nenatūralus aktyvumas. 10-100 komentarų per dieną. Nu, okei, aš kai pasensiu, aš būsiu tas Botas. Kur postinsiu iš telefono prieglaudoje atsisėdęs. Telefonas kaisa, ne? Telefonas užkaitęs bus. Bet labai dažnai gali pažiūrėti, kad komentuoja jie be miego, va, kaip Marius sakė. Bet kurio paros metu jo be miego ritmo komentarai atsiranda iškart per kelias sekundės. Žiūrėk, kaip būdavo seniau koks nors parašo postą įdeda. Pirmas! Jo. Tai tų first labai daug vienu metu būna. Tas pačias frazės po kitais postais kartojasi. Ir teisybė, Remyga pasakė, tiesa, šaunuolis, palaikom. Tai va tokie ir tekstai. Šitie pigiausi. Tai jo, tai turbūt, kad ir pigiausi vien dėl to, kad dar ir vardai pavardės yra kažkokie neaiškus, tie, kur jau ten lietuviškai suasmeninti, tie gal dar šiek tiek brangesni, žinai, sunkiau atpažįstami. Jo, ir profilis būna kartais nesenai sukurtas, bet baisiai aktyvus. Iš ko dar galit atpažinti, kur jie irgi prasimeta. Didelė dalis yra vogtų paskyrų. Nes kiek yra kas kokių paskyrų praradęs, net ten slaptažodis susivedęs. Ir būna Dalytė Gumuliauskienė, bet viršuje adrese pažiūri facebook.com/ ir būna Allah Akbar koks nors ten, bet vardas Dalytė Gumuliauskienė. Nu, tai biški netaip yra. Tai aiškiai matai, kad yra svetimas profilis, vardas pakeistas. Ir vieną pažįstamą turėjo incidentą, kai jos akauntą pavogė. Iš karto pervadino į kažkokį vietnamietišką vardą. John Smith. Ir Facebookas neleidžia po to mėnesį laiko pasikeisti. Ir ta paskyra ten su verslu vietiniu buvo smulkius susijusi ir teko išmest, bet įspėkit, kur tokia bus toliau naudojama. Ne šiaip pakeičia. Bet, ir tu turi tikrą paskyrą, pavoktą. Su tikrai kažkokia istorija. Su tikrai istorija, jau atsidarysi profilį ten. Sunkiau atpažįstamas jau bus, bet... Ne, tokio nebet pažinsi jau realiai. Jeigu ten tikras akauntas, kuris yra senas, yra kaip sakant... nebent paskui labai daug įrašų atsiras. Tai po to, bet esmė, kad algoritmai patys nebeužblokuos tu jo. Noriu dar papasakoti apie kelias atvejus, kas būna, kai tuos botus naudoja verslam žlugdyti. Tai jeigu atsidarot restoraną ir matot, kad ten yra 2,2 žvaigždutės Google reviews, tai nebūtinai. Būna konkurentai užsako vietnamiečių ataką prieš Klaipėdoje esantį restoraną. Ir ką, jos pila komentarų su viena žvaigždutė. Tai čia nebūtinai Marius galėjo būti apsilankęs ir parašęs. Galėjo apsilankęs. Ne, okei, supratau. Tai va toks, užsakai Google reviews, viena žvaigždutė, atsitiktiniai komentarai ir aš neįsivaizduoju. Bet šiaip žiauro. Dar vienas dalykas, kur negalvau, kad vyksta, bet pasirodo vyksta ir netgi toks verslo modelis skrydžių bilietai. Nu, tu gali paleisti, gerai, lėktuvę, kiek vietų yra? Grubiai. 200, tarkim. 200-300, ne? Tai paleidžiu idėjai skrydį. Nu, ir aš tau kas 15 minučių rezervuoju vietas. Nes kai tu rezervuoji, kitas kol rezervuota negali neekspirti. Ir taip ir deda į krepšelį, kažkas spaudo, atsitiktinė tvarka. Galutiniam variante transakcija neįvyksta. Bet tu bilietų nenusipirksi. Bet o koks tikslas šito? Rezervuoja vietas ir per savo perpardavinėtojų svetainės, nežinau, nueikite kokį nors Skyscanner, ką dažniausiai daro mane, ir ten nebūna Rainieras tiesiai. Ten būna nors Kiwi ar dar ten kažkokius, Dreams. Tai yra tie perpardavinėtojai. Aš neskau, kad visi taip elgiasi, bet vienas iš verslo modelių yra užrezervuoti pastoviai kažkokį kiekį ir tos kompanijos su to kovoja. Pasibaigia vėl iš naujo. Ir visiškas botų darbas. Permoki už bilietą. Nes ne tai, kad tu sumokėtum tiesiai oro linijoms sumą, tu, kaip sakant, tą durniaus mokestį sumokė, kad jie tau atlaisvintų tą rezervaciją ir tau pateiktų ją, kaip sakant. Plius, nesu įstikinęs, kaip veikia bilietų paklausos platforma, bet
Britai iki dabar, pavyzdžiui, pas save įstatymiškai nori uždrausti koncertų platformas, kur pardavinėja bilietus, tai kaina yra įtakojama paklausos. Jeigu tas yra eventas, koncertas labai populiarus ir per pirmą valandą ten milijonas rezervuos, ne, kaina kyla. Jie mato procentaliai, kad daugiau uždirbtų. Tai šitą ruošiasi įstatymiškai uždrausti, nes šitaip irgi botai daro. O ateini į eventą ir pradedi rezervuoti bilietus iš eilės. Visiems kitiem kaina kyla. O jų rezervacija vyksta greičiau negu įmanoma, žinai, mirktelti, žmogus taip nesugebėtų. Ten, žinai, tai... Tas pats yra su elektroniniam parduotuvėm, kurios dirba su sandėliu ir, tam tikrą kiekį. Rezervuoti ir tu ateini, sako, prekės nebėra. Iš tikrųjų yra kiek nori. Ir pabandyk pakovoti su tokiu dalyku. Šitie skalperiai vadinami. Tai toks biški įdomesnis atvejis, ne? Jo. Tik tokia. Botai ištisus kanalus kūrė. Žinai, tik tokas ten vienodai šviečia, koks ten turinys. Jo. Ėjus, o po to pervadini remygą maladėt ir gali tą visą srautą nukreipti ten, kur reikia. Tai tokius daro. LinkedIn'e irgi yra tekę ne kartą susidurti. LinkedIn'e rašo koks nors tau, aš čia esu Oksfordą pabaigęs, doktorantas. Ką pabaigęs? Bet tu dirbi UAB 3 paršiukai ir neseniai įsidarbinai ir 10 metų niekur nedirbai. Gal tiesiog nepaėjo žmogus to Oksfordą. Tu iškart botai. Ir tai dažniausiai būna B2B pardavimai, apsimeta kažkokios įmonės darbuotojais, pateikia save kaip autoritetą ir tada gausi kokį nors linką ar ko nereikia. Tai labai reikia žiūrėti, su kuo bendrauja ir tie oksfordistai, tai nebūtinai. Maskas, mano draugelis, kitaip žinomas kaip Amerikos Žemaitaitis, pirko Twitterį, sakė, padarysiu platformą, kur neribosim žodžio laisvės. Nusipirko, išjungė moderavimą, praėjo kažkiek laiko, čia vis dėlto reikia jungti. Grįžkim. Nes pasipatį su tom visom verified tais badžiais. Ir bet kas gali susimokėti, pirmi 10 komentarų botai su patvirtintom žvaigždutėm. Ir atrodo, kad maladėts. Patikimai. Ir va, masinė iliuzija, kad čia kažkokia diskusija vyksta, taip toliau. Viskas yra masė, ne? Padaryti, kad masės, masinis kažkas, kad žmogus patikėtų. Visiškai. Ir Instagramas, kas Instagrame, žinai, Instagramas yra vaizdas, nuotraukos. Ko net neslėpia, kai kurie įdomus yra variantai, virtualūs influenceriai. Aš kažkada galvojau tokį projektą irgi pasidaryti. Visai fain, paima, sugeneruoja kokią nors dešimkę. Aitana Lopes arba Lil Mikela. Aitana, net nesistengia paslėpti. Visiškai neslėpia. Jie sako, kad čia yra EAUS turinys. Esu matęs profilių, kur nesako ir bando tą consistent charakterį išlaikyti, kad jis visada atrodytų panašiai ir imituoja influencerį. Hei, aš čia geriu latę Barcelonai, štai čia dabar aš sporto klube, žinai. Po pietų. Taip. Jau kokia New York'e, ne? Ne. Prie vietos pririša, viskas tvarkoja, netgi istoriją sukuria, aš esu gyvenimo būdo influenceriai iš Barcelonos. Ir rodo savo kasdienį gyvenimą. Bet čia realiai tai toks, kaip ir įprastas profilis. Aš dabar nepersniausiai buvau užgaudžiusi, tik nepasakysiu, kaip vadinasi. Iš pradžių pagalvojau, blemba geras, kaip įdomiai, ir paskui tik dėjo, kad galimai čia turbūt EAUS kurtas profilis. Tai žodžiu, mergina ir vaikinas, pora, mergina, balta, albinosė, kur ten visiškai balti plaukai, balti antakiai, visai šviesi oda, o vaikinas juodaodis, labai tamsi odos spalva. Ir jie neva laukėsi, gal ir ne neva, bet laukėsi vaiko.
Ir pradeda irgi ten paustinti, kad, nu, koks tas vaikelis gims, jeigu jinai tokia balta, o jisai toks tamsus ir, nu, žodžiu, ir visą tą istoriją ten kuria. Tai čia vat yra įdomi istorija su kažkokiu tokiu naratyvu. Ir paskui atseit gimsta tas vaikas ir tas vaikas yra ten miksas tarp to ir to, nu, žodžiu. Tai yra tokių profilių, kurie vat, turi net kažkokią tai idėją, ne tik, kad ten kažkokia pana, geria latė, kažkur atsisėdus ir panašiai. Bet pati blogoji viso to dalis yra nerealių grožio standartų sukelimas, nes, žinai, jeigu ką jis tau padaro, nu, tai išryškina, ko visiems reikia. Taip. Padaro tą neegzistuojantį žmogų. Žiūrėk, senais laikais buvo barbės, tai būdavo lėlytė, kuri irgi realybėje... Nepastovėtų ant kojų, jeigu būtų tokių proporcijų. Jo. Taip būdavo, kad barbės krūtinė ir užpakalis tiek yra neproporcingi jos kojų ten plonumui, kad jinai tiesiog nuvirstų. Dabar visas tas persikėlė tiesiog į skaitmeninę erdvę ir žmonėms brukami tie grožio tokie standartai nusukelia nerealius lūkesčius, kur realybėje tai biškė neveikia. Ką, einam į sukčius, papasakosim. Jaučiu, kad einam, o ko ne? Einam. Ko ne? Pradėjom jau. Tai šiek tiek pradėjom šnekėti praeitoje rubrikoje apie įvairių schemą versluose, tai galvoju, sukčiaus kronikose papasakosiu apie reklamas ir schemą tenai, kaip veikia botai. Tai ir manau, kad daugelis esat matę, susidūrę, pastebėję, bet tiesiog norisi akcentuoti dar ir dar kartą, kad visi tai žinotų. Pasivadinau gavau, bet ne tą. Tai žodžiu, scenarius toks, nu, visiškai klasikinis. Įsivaizduokit, kad scrollinat Facebook'e, Instagram'e, bele kuriam tam socialiniam tinkle ir matot kažkokią pasponsorintą reklamą. Nu, ir parduoda kažką. Nu, tai šiuo atveju, sakykime, kažkoks gliukozės matuoklis, kur nereikia durti su adata, ten non-invasive, pirmas pasaulyje, nu, žodžiu, be durų, be sensorių po odą, tiesiog užsidedi ten kaip apyrankė, viskas veikia, žodžiu, o kaina ten 20 €, juokinga. Tada po reklamą komentarai. Ir tose komentaruose prasideda, ačiū, gavau per kelias dienas, veikia, wow, parodė kaip tiksliai, mano mama serga diabetu, labai rekomenduoju, pagaliau kažkas normalaus, be adatų ir ten žodžiu, bam, komentaras po komentaro. Ką tai parodo? Parodo, kad, nu, patikima, ne, nu, nesgi žmonės rašo, gavo, nusipirko, veikia, wow, ne, fantastika. Bet tokias reklamas, nu, iš principo botai sukelia, ne, į viršų. Tai apsimeta, sakykime, apsimestinis medicinis kažkoks proveržis yra, žada kažkokius dalykus, kurie netitinka realybės ir panašiai. Nu, ir kai kurie žmonės tas prekes nevagauna, tik ne tas, kas reklamuota yra. Jeigu ten, pavyzdžiui, sugalvotum tu arba tu nusipirkti, tai galimai nebūtų taip, kad nieko neteitų. Kažkas ateitų. Bet, pavyzdžiui, ateitų ne... Bet ne irgi tas, nebūtinai. Bet nebūtinai, bet galimai galėtų ateiti koks nors, pavyzdžiui, pulso oksimetras, kur nuo piršto deguonį matuoja. Nu, toks šudaliukas kažkoks, ne tas gliukozės matuoklis, deguonies matuoklis. Ir tu ką, tu kaip ir negalėtum atsakyti, kad, o, ten, žinai, labai mane ten apgavo, aš nieko negavau. Kažką gavau, ne tą gal ten sumaišė, nu, būna pasitaiko. Nu, tiesiog, suprantate? Ir tas ačiū gavau tose komentaruose yra toks tarsi dirbtinis nepasitikėjimas, kaip ir įrodymas, kad ta prekė egzistuoja, kad visi perka, kad yra patenkinti, o ko botams reikia, nu, įtikinti, pastumėti tave ir pirkti. Na prasme, nu, sukelti tą tokį pasitikėjimą. Ir, aišku, čia, žinai, tas gavau siuntą nėra įrodymas, kad produktas legit, kaip ir sakiau. Tai... Čia kaip official ir real, ne? Jo. Tai tas nėra tas skemas, kad, oi, ten nebūtinai, kad nieko neatvežė. Atveža, gali atvežti kažkokią pigę alternatyvą ir kuri ten, žinai, didamenoj kainuoja kažkokius tai centus ir visiškai nesusijęs su to, kas yra reklamuojama. Ir jie sakys, ai, nu, mes pristatėm, nu, prie ko čia. Viskas yra gerai. Tai žodžiu, čia ne tas skemas, kai tu nieko negauni, čia labiau tas atvejs, kai per komentarus tave apgauna, kad viskas yra legit, kad viskas yra tikra ir tu pats tiesiog nustoji kritiškai mąstyti, o tada prisigauni ir nusiperki.
Ir tada jau nebeini ten kapotis dėl 20 eurų, ten nes pas durnelis apsigavai ir pačiam biški dėl savęs gėda, kad, pasimoviai. Tai dabar ir pasiskaičiuok, žinai, kiek tų žmonių per kažkurį laiką nusiperka kažkokią prekę pasitikėję ir tada užsidaro ta reklama, užsidaro tas verslas, ir vis tiek kažkiek ten tų 1000 nubyra. Už nieką. Aš kažkada bandžiau, žinai, su tais botais, o kaip kovoti, ne? Turėtum reportinti. Turėtum pranešinėti ir kuo daugiau žmonių praneš, tuo jos ten išims. Bet Facebookas kaip jisai kreivai žiūri. O Jėzau. Kai tu esi normalus postintojas, žiūrėkit Karolio Žukausko atveju, labai greit jo visus įrašus apribojo, taip toliau, nes tie botai supuolė reportinti jo profilį. Skaičius. Tu pabandyk pareportinti. Kiek esu reportinės, dažniausiai gaunu atsakymą, kad neradom jokių pažeidimų, viskas normaliai. Tikrai nerado jokių pažeidimų. Tikrai, vietnamiečiai labai gerai yra čia. Jie tiesiog turi apsirašę kažkokį algoritmą ir pagal tą, būtent tą profilį praleidžia per kažkokį padidintą stiklą, o jeigu neranda. Ir kitas dalykas, ta kova su botai, žinai, kiek jinai iš tikrųjų yra veiksminga. Ten, kol tu vieną užreportinsi, kiek naujų susikursi tą vietą. Bet to nedaryt, žinai, irgi nesąmonė. Tai gerai, kalbant apie tas reklamas su botų komentarais, šiaip, jūs man atsakykit, kas jums, pavyzdžiui, labiausiai kelia pasitikėjimą, ar pats postas, ar komentarai po juo ir kiek tų komentarų, kokių turėtų būti, kad, pavyzdžiui, susidomėtumėt kažkokią prekę nusipirkti. Man tai visiškai informacijos šaltinis. Kas tą reklamuoja? Ir tada neieškoti, jeigu sudomina. Jeigu tai yra kažkoks pardavėjas, kurį aš žinau, didelę parduotuvę, galima žiūrėti. Jeigu tai yra UAB3 paršiukai, nepirksi. Nespausiu. Yra, žinai, tie Facebook iš vis tie komentarai, kad oi gavau čia, oi geras, nesąmonė. Dažniausiai daro tie mažieji verslai, jie duoda... Žiūrėkit, pakomentuokit, kad čia mano prekė, pasišėrinkit, tada, žinai, kažkam atiteks, ne? Šitaip daug kas daro, čia yra tas natūralesnis, kaip sakant, būdas gauti. Žmonės, bent jau tikrus komentarus parašo, kažkas laimi ir, išgarsinti, paveiksliukų rėmeliai, dar kažką ten, rankdarbiai, dar, žmonės tokiu būdu bando. Šitoks natūralesnis, su tais botais, nesąmonė. Dabar gavau prekę Facebook'e rašyt, ar rašytum tu ką nors, kad būtum gavau ir susirastum, eitum reklamos tos, ir parašyt, kam rūpi, aš jau gavau, man 100 metų eiti ten dar komentuoti. Ar ne taip yra logikos prasme, ne? Žiūri visą tą. Nes būtent Facebook'e, nes, pavyzdžiui, tokios platformos, ten eBay'us, Alibaba, tos visos, ne? Ten, kai tu užsakai prekę, yra, kad tu užsakai prekę ir tavęs paprašo įvertinkit mus, žinai, kad įvertinkit ir ar gavot, parašykit komentarą, bet tu komentarą ten gali parašyti, kai tu tikrai padarai užsakymą. Ten, kaip sakant, o Facebook'e aš galiu parašyti, jo, gavau 100 kartų užsakęs, nesąmonė. Tai va. Tai žodžiu, šiaip tarp tų visų sponsorių tų reklamų, jeigu ten skrolini, pamatai vieną antrą komentarą, kad čia bullshit, kad čia nesąmonė, kad čia... Bet 100 normalių. Užsakiau, man dar neatsiuntė, jau 2 mėnesį laukiu, žinai, bet jisai, kaip sakė, jisai yra vienas tas vargšas ir 100 botų, žinai. Jo, tas vargšas tikrasis durneliukas, kur pasimovė, žinai, ir dar negavo, ir po to ten ant viršaus visi, Facebookas tam metu. Doleris. Jo, su doleriais valose ašaras, žinai. Tai va. Ne, šiaip Evil platforma yra FB visiškai, aš neįsivaizduoju, bet nėra į ką išeiti. Tai va, tai jo, tas toks, tik tai va, dėl ko ir šnekam tokiom temom, dėl ko pasakojam, nes norim, kad mąstytumėt kritiškai ir mokytumėt savo šeimą, giminės, artimuosius, kurie galbūt neturi to internetinio raštingumo, kaip čia pavadinti. Ačiū Dievui, tai tik tai dar saugo, kad kai kurie tie vyresni žmonės būna, aš čia nemoku, man čia bus per sudėtinga, tai aš geriau ir nieko nedarysiu. Bet aš turiu ir gan artimoje aplinkoje, kur spaudžiau, išmetė, install. Yes, aišku. Dariukai. Paskui kažko koms nebeveikia. Visada reikia pirmą pagalvoti, kodėl aš turėčiau nespausti, o tik po to, kodėl turėčiau spausti. Gerai. Gerai. Važiuojam toliau. Einam pažaisti, ne? Taip.
Nu ką, nupučiam dulkes nuo real fake ženkliukų, senokai be buvo matyti, bet pasilgti ir visai nieko, šiandien pažaisim, paspėliosim, botas ar žmogus. Duosiu 10 sakinukų tokių, 10 komentarų. Jums reikės atspėti, ar jį parašė žmogus, ar jį parašė botas. Gerai? Nepažiūrėjus profilio sudėtinga biškai. Aš pabandysiu padetalizuoti. Pasakysi kablelis ir padėt ar ne? Jo, pasakysiu viską. Bet rašau ir su klaidom, žinok, mačiau. Viską pasakysiu. Gerai? Nu, Tai gerai. real bus žmogus, šiaip- fake bus botas. Gerai? Šiaip atvirai, žmonės turbūt dažniau su klaidom dabar rašo negu botai jau. Gali būti, žinau. Jo. Nu gerai, važiavam. Pirmas. Nu jau gana čia skleisti paniką, 3 žvengiantis veidai. Visi normalų žmonės supranta, kas vyksta. Merkia akį. Tai čia visiškai gali būti Tai dalytė. Tai ką Čia toks, aš manau, botas, nes čia toks, bet kur tą komentarai klijok, čia toks šabloninis. Agirda visiškai galėtų eilinis antivakseris būti. Nu tai, Aš manau, botas. Real. tai real. Tai- Ne, tai fake, žinok, jeigu botas, tai fake. Kad Jeigu botas. botas. Real Bus... žmogus čia. Žmogus? Mhm. Nu gerai. Tai atsakymas botas. Kodėl? Nes visi normalų žmonės tai tokia bandos retorika, emoji perteklius ir jokio argumento. Tiesiog vėmala kažkokį buvo. Vis dar kaip dalyti kumuliauskai skamba. Dar jau atsimeni, Cese, mes botais ne tik botus vadindavom. Ai, tos batus guminius, ne? A dar buvo Ne kažkas. tos, ta Ne. prasme, kur Iš šitos laksto rankos krauja. atbulom, Jo. kur už mane blogiau žaidžia. Gerai, antras. Įdomu, kodėl niekas nekalba apie tai, kas vyksta už uždangų, 3 klaustukai. Čia vėl lygiai tas pats, kur, sakai, Žemaitaitis privogė pinigų, o pažiūrėk, ką konservatoriai padarė. Nu tai kas? Nu, real. Botas. man, Real. Botas. Kodėl? Nes yra neapibrėžta frazė, 3 klaustukai ir tas už uždangų, what the fuck, ką tai iš vis reiškia. Nu, tiesiog. Trečias. Aš dirbu finansų srityje 15 metų ir galiu pasakyti, kad tokio chaoso dar nemačiau. Fake. Nu, va čia botas bus. Matau, žmogus. Real. Taip, žmogus, nes 3 jisai... iš 3 prašau, neblogai, varau. Ir dar jisai skleidžia žmonėm apie botus. Klausykit mano gyvenimo patarimų visą laiką. Tai va, tai žmogus, nes turi kontekstą nurodęs 15 metų, subjektyvų vertinimą ir panašiai. Toliau. Pažiūrėkit, kas finansuoja šitą cirką ir viskas taps aišku, klauno emoji. Nu gerai, čia jau tavo patirną bandau atpažinti, nu tai čia bus atseit botas, bet čia vis dar dalyti Gumuliauskinė. Nu, bet dalytė Gumuliauskinė pagal tai, ką mes žiūrėjom, tai ir yra botas. Bet žinai, kiek yra Žemaitaitis kažkaip atsidūrė, Šilaliai į ten 5% žmonių išrinko. Nu jo, bet jeigu kalbant apie tą dalytę Gumuliauskinę. Apie tą tai taip, nu aš čia Nu, tai va. kaip pavyzdį sakau. Nu, Žinai, tai kiek dalyčių Gumuliauskinių Šilaliai yra. Ne maišyk čia vandenų. Tai botas. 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 Tai botas. Nes emocinis spaudimas, jokio argumento konkretaus, cirkas, klauno emoji ir taip toliau. Ir jūs klausykite tobulos klaidos ir jūs išmoksit, kaip ir aš atpažinti. Iš 4 vieną pataikiau. Man atrodo, kad problema sudėtingesnė nei pateikiama. Gal kas turit šaltinį apie realius skaičius? Nu čia bičias su rudu švarku, dirbantis doktorantūrai, gaunantis 800 eurų ir nesudarantis galo su galu, bet dar nesuprantantis, koks yra pasaulis. Tai čia gyvas. Man Gyvas atrodo, botas. žmogus. Žmogus, nes turi, prašo šaltinio, masto, o ne tik deklaruoja, nu, žodžiu. Joks botas niekada šaltinio neprašys. Taip. Jis yra šaltinis. Tiesą sakant, čia labai panašu į 2012 metų situaciją, tik su daugiau medijų dėmesio. Čia komentaras buvo toks? Tiesiog praskrolinčiau. Toks komentaras yra nesvarbu, ar jis botas ar ne. Ką jis diskusijai suteikė? Nu, vat, jis, Tai botas. pasisakė. Dar kartą perskaityk. Čia generinis toks. Tiesą sakant, čia labai panašu į 2012 metų situaciją, tik su daugiau medijų dėmesio. Taip. Arba nesusipratė, man atrodo, kad žmogus nesusipratęs. Žmogus, nes jisai turi kažkokį istorinį palyginimą, irgi argumentuoja, ne emociją kažkokią savo skleidžia, bet nu, turi šiek tiek lygina, kas buvo istoriškai. Nesijuokit, bet mano pusbrolis dirba sistemoje ir viskas jau suplanuota. Oh my god. Fake. Joks tavo pusbrolis nedirba niekur.
visų pirma, neturi pusbrolio. Antra, jeigu turėtum, jisai greičiausiai bedarbis. Kas jau? Man atrodo, vėl nesusipratė žmogus. Ne, botas, kažkaip per dirba sistemoje. Ką aš žinau. Kartais būna tokių. Aš tau sakau, čia Šilalės rajonas. Ir šiaip čia tokia, žinai, vidinės informacijos iliuzija, tipo, aš turiu iš mano šeimo, mano Žiūrovai, aš noriu, kad nesuprastumėt, kad, tipo, čia visi tie komentarai, ar čia botas, ar ne botas, juos ignoruot tokius komentarus reikia. Ta prasme, jeigu tu komentarą perskaitai, net nereiktų skaityti 3 kartus, bet jeigu tu iš 3 karto nesupranti, apie ką jis, apeik. Ir kai aš sakau, Dalytė Gumuliauskienė iš Šilalės rajono, aš neturiu omeny gyvenamosios vietos. Čia ir Šilalės rajono šiuo atveju yra psichinė būklė. Palauk, bet ne Šilalės rajone, man atrodo, ne Šilutės. Šilalė, man taip pat. Ai, nežinau, nesigilinkim. Gerai. Aš gal nesuprantu iki galo, bet man kyla klausimų dėl šito sprendimo. Gerai, fake. Ką tu? Irgi manau, kad bot. Žmogus, vis tik. Jisai jaučiasi neužtikrintas, jo tonas yra natūralus, jisai pripažįsta, kad jisai nesupranta, jam kyla klausimų ir panašiai. Dabar capsloku. Visi jie vienodi, 3 šauktukai. Atsibuskit, kol dar nevėlu. 3 šauktukai. Valstybinės valdos frontas. Jo. Čia bus real, va čia tikroji Gumuliauskienė. Man irgi yra žmogus. Botas. Botas. Capslokai, apokaliptinis Nu, ir kas tonas, capslokai? atsibuskit, kol dar nevėlu, daug šauktukų ir panašiai. Nesu tikra, bet galbūt čia paprastesnis paaiškinimas. Gal rinkos svyravimai? Ne, nu buvo, čia visi botiniai. Čia visi botiniai. Taip žmonės nekalba. Tai jūs gal kitą internetą turite. Tai ką renkatės? Botas. Tai žmogus. Aišku, žmogus. Nes yra jo abejonė vietoj kažkokios deklaracijos, vėl pasimojo ant to paties, ten, kur buvo pradžioje, kur sakiau, aš gal nesuprantu, tai čia irgi nesu tikra, abejoja tuo, ką sako, ne tik, kad deklaruoja. Botai savim neabejoja, jie yra sistemoje, dirba, žino ir ateis tuoj, atsibuskit visi, kol dar nevėlų, pusbrolis dirba sistemoje. Konservatoriai privirė. Ir viskas, ir žodžiu. Žinai, tame, kur Windows 11 Microsoft'o iššoko langas, kiek tikėtina, kad rekomenduosit savo draugams ir kažkas parašė, žiūrėk. Nebesvai. Tu turi suprasti, kad žmonės tiesiog atsitiktinėse pokalbėse nerekomenduoja operacinių sistemų. Pasmaltoko metu, ne? Jo. Ateinu ir sakau, Mariau. Įlipi liftą. Sveiks. Nenori Windows 11 įsidėti. Kas geresnio? Klausyk, turiu tavo rekomendaciją. Ne, o jeigu rimtai, tai feilinat, kas yra dabar? Ko feilinat? Čia žiaurus turinys, kuris lengvai gali būti. Atsilupusio žmogaus ir botų yra tokia, žinok, siaura, kad nėra linijos. Tai va. Vienintelį tą surūdo švarko atpažinau. Nieko. Bet išmokot. Nieko neišmokau, nes gerai, viskas. Iš tikrųjų baisu. Ignoruot toks komentarus. Žiūrėk, einam į kitą rubriką, papasakosim tą tokią atmintinę, pristatysim, kaip atpažinti botą ir nereiktų feilinti. Kaip atpažinti? Botus yra toksai kaip čeklistas, ne? Į ką turėtumėm varnelės dėti. Nors pats net pažįstam, nes aišku, ne visada iš žodžių tu gali atpažinti. Profilio nuotrauką. Kodėl tau rašo Dalytė Gumuliauskaitė, kuri minimum Miss Lietuva turėtų būti. Arba palei šabloną padaryta boba su gėlėm. Ne? Tai labai aiškus būna arba per daug graži, pavogtos modelių nuotraukos būna, dar kažkas, arba EAUS generuoti veidai, kur matai labai lygi odą ir 3 nosis skylės, tai gal ir nebūtinai teisybė, ne? Bet tam visam iš tikrųjų turėtų užtekti, 30 sekundžių įsivertinimų. Per 5 sekundės pirmą žvilgsnį užmetėjai, ar per daug gražu ar ne, vis dar būna su akiniais lievai, jei jūs dirba. Jeigu fotkiai yra akiniai, pažiūrėkit, ar nėra su 2 auselėm vienoje pusėje. Vardas ir urlas, kaip sakiau. Jeigu vardas Dalytė Gumuliauskienė, bet akauntas Jonas Jonaitis,
Adresų Nesueina juostai, galai. biški nesueina. Istorija, atsidarai jo sieną ir žiūri 5 metų tarpas tarp šiandienos įrašo ir prieš tai paskutinis. Ir kažkodėl tave kalbina. Draugų ratas, pasižiūri draugelius. Labai sveika pasižiūrėti, iš kur tie draugeliai yra. Atsidaryti jų profilius. Ir žiūri, kad Dalytė Gumuliauskienė turi daug draugų iš Vietnamo, Brazilijos, Indijos. Gal kosmopolitiška asmenybė. Taip. Komentavimo stilius. Ir pasižiūri, ar 50 komentarų dieną. Ir maladėts Remyga. Ir parašykit kartais testą, kaip sakiau, su obuolių pyragų, tam, normaliai programėliai. Taip kartais ir gali ir tiem botam parašyti. Kiek bus 2+2? Komentaruose, ne? Atrašyti. Atrašai į komentarą ir žiūri. Tai jeigu būtų žmogus, jis to parašytų, kad tu esi durnius, ne? Ką tu čia, debilė? Jo, o dažniausiai ignoruos ir parašys toliau savo kokį šabloną pilamą. Tai bet koks čia noras Londone. Tokį klausimą parašyk, ar neatsakys į temą. Bus konservatoriai kalti. Žinai, žiūrėjau, ko nesugebėjom tavo rubrikoje normaliai atpažinti iš komentarų, nes, iš vieno tu to net pažinsi. Nuotrauka, istorija, visa kita, iš daug dalykų dabar turi dėliot. Nes nesupranti, ar čia botas, ar šitas neraštingas žmogus. Tai tuos atsilūpėlius labai neblogai yra patikrinti per TruthScan, toksai yra puslapis. Ir tu gali kelti nuotrauką ir jis parodo tikimybę, kiek tikėtina, kad ta nuotrauka yra EOS generuota. Ir pabandžiau, puikiai veikia. Mokama paslauga, bet kažkiek gali daryti nemokamai, kažkiek užklausų. Milijoną tai nepadarysit, bet tiek, kiek naudojimo reikia, užtenka. Ir leidžia sugeneruotus patikrinti. Ir kiek dariau, tiek ir suveikia. Dėjau tikrus profilius, tai rašė, kad 3% tikimybė, 6% tikimybė, kad įėjus. Ir įdėjau, specialiai sugeneravau neegzistuojantį žmogų. Ir įdėjau, nors visai tikroviškai atrodė. Ir 97% parašė. Okay. Dar esu matęs, tie įrankiai netgi parašo, su kuriuo įrankiu buvo sukurtas. Geras. Jo, kad ten tokia tikimybė, kad čia su kokiu ten Midjourney, tokia tikimybė, kad ten su kokiu, žinai, Geminajum, dar taip toliau. Jeigu kas norėsit neegzistuojančių žmonių galimybės pasižiūrėti, tai įdėsiu linką thispersondoesnotexist.com ir kiek kartų jūs paspaudžiat refreshą, tiek kartų sugeneruoja neegzistuojantį žmogų. Pabandykit tenai parefreshinti. Nėra pabaigos, ne? Pabaigos nėra, bet ar kiek iš jūsų sugebėtumėt atpažinti tos žmonės, aš dabar live refreshinu. Tai palauk, tu čia dabar per didelės ekraną žiūri. O ten, kai būna profilio nuotraukytė mažytė, žinai, tu tik užmeti akį, nesigilini daugiau. Ir čia, žinai, ne 10 tau generuoja, tiesiog čia generuoja kaip realius žmonės ir jie yra fantastiškai panašus į tikrus natūraliuose aplinkose. Apšvietimų ten, prastesnių. Jo, veido oda nelygi, visko čia yra. Dantis kreivi, visko yra. Amžius irgi įvairaus spektro. Netgi gali nusistatyti, kaip nori, amžių kokį tau generuotų, baltasis, azijietis, juodasis, latino, vyras, moteris ir puikiausiai daro. Taip. Ir ko nepasakysi, ne, kad netikras. Tai dėl to ir geras tas įrankis, kad gali patikrinti tada. Nes iš čia negeneravai, kaip suprantu, neegzistuojantį žmogų. Aš iš čia sugeneravau, kur atrodo, belė kaip, tikroviškai. Ko nedalyti Gumuliauskienė. Ir įkelė lietuvių kalbos mokytoją. Pabradį, ne. Ir būtų viskas normalu. Normalus žmogus. Netikras. Okay. Ačiū. Ai, tiesa. Dar vienas būdas. Kokią nors velnio puslapį patikrinti mūsų reklamuotą Social Blade'as. Ir ateikit ir pažiūrėkit. Duoda istoriją pažiūrėti.
ne konkretaus žmogaus, bet, pavyzdžiui, kokio nors įmonės ar dar brando. Tu įvedi ir žiūri, jisai turėjo vis po vieną, kaip mūsų akauntas, +1, +2 followeriai per dieną, bam per dieną +40 000. Kaip čia taip? Kaip čia taip pat? Po savaitės dar 40 000. Išpopuliarėjai per naktį. Vietname. No. Ir labai aiškiai parodo tuos šuolius, kai tie šuoliai pasidaro nenatūralūs. Nu, tai labą dieną. Vadinasi, yra feikiniai. Tai va, dabar sužinojot, kaip atpažinti botus, tai galite komentaruose pasidalinti, papasakoti, ar velėtės į konfliktus su botais, kaip kovojat, jeigu kovojat, ar iš visą peinat, ar esate tie, kur pasiemat popkornų ir einu komentarų paskaityti, kaip ten reidžinasi. Kažkur skaičiau, kad buvo tyrimas, kaip įmanoma praleisti beprasmiškiausiai laiką gyvenime. Tai yra ginčyti su nepažįstamu žmogumu apie politiką internete. Tai jūs geriau laiką praleiskit su mumis, žiūrėdami mūsų podcastą. Tai bus tada tikrai nebeprasmiška. Jei. Jeigu nepabėgsit po Mariaus dienos faktą. Nu, skelk. Žinot, kad kiškiai negali vemti. Kodėl? Kaip reaguoti visą tai? Jie tiesiog taip biologiškai padaryti, kad jie į vieną pusę veikia. Ir kiškiam labai yra pavojingas apsinuodinimas. Jeigu jie apsinuodija, jie negali švemti, jie turi, kaip sakant, jau praleisti viską per save. O jeigu kiški degtinės prigirdai, kas tada? Well. Tai dėl to kiški ten ir varo tom spirom non-stopu. Dėl to negerėja. Okay. Nu gerai, tai ačiū už tą reikalingą faktą. Žinokit ir jūs, kad kiški negali. Like, share and subscribe ir hype.